Nu ką, čia daug komentuoti nėra ką. Rungtynės gavosi lengvos, gerai, kad jaunimas pažaidė. Manau, kad ir veteranai daugumoje situacijų žaidė susikaupę, kas yra malonu ir sakau. Rytoj jau daugiau mažiau pradėsim ruoštis tiek play-offam, tiek finaliniam ketvirtui. Kitai Nevėžio sutiko nukelti rungtynės, antrasis play-off rungtynės. Ko gero, komandai jūsų tai yra labai svarbus dalykas, ne? Jo. Svarbu, sakau, čia nemanau, kad yra didžiulis įvykis, manau, kad irgi ir mes suprastume kitas komandas, jeigu jom reikėtų žaisti. Europoje kažkur mum tikrai buvo svarbu, sakau, kažkur dirbom su lyga kartu, kad tą iš tos situacijos išbristi, manau, kad sprendimus radom visai neblogus ir, sakau, nėra čia kaip apeiti tuos tą kalendorių, nėra kaip apeiti tą didelį rungtynių skaičių, bet gerai, kad dabar jau sužaidėm, čia mums tikrai neįnauda, bet sakau, yra tie keturi ratai, reikia jo žaisti, nieko čia nepadarys. Treneri, Rokas Jokubaitis šiandien pelnė 100 žalgirio tašką. Ar tai reiškia, kad jaunojo žalgirietį užgrius finansinė našta ir jis irgi turės pirkti skanėstus žalgiriečiams? Nu, reiškia, kad jam pinigai galbūt nėra taip svarbu. Čia svarbu, nes paskui labai per paskutinės minutės pasimato, kas labai vertina to savo eurus, o kas lengviau su jais skiriasi. Bet kiek žinau, Beno sumokės už jį, nes su Baronka išėjo.